Lietuvos ryto struktūroje, kai kurie jie žaidė ir Lietuvos ryto komandoje. Šioje Pasvalio ekipoje yra dabar daug. Galima vardyti juos krepšininkas, kuris 13 taškų vidutiniškai LKL čempionate pelno. Ir štai toks Lorenzo Robertso dėjimas į krepšį, kuo toliau, tuo geriau. Šis amerikietis jaučiasi Lietuvos ryto komandoje. Na, LKL čempionate, galėtume sakyti taip. Taigi, ir štai toks uleiupas. Taip, šis krepšinio derinys dažniausiai vadinamas, tai Rysas Raisas kabina kamuolį virš. Atakuoja iš toli ir pataiko, tai Rysas Raisas 15 dima. Dovydas Redikas ir jis jau aikštėje. Šiose rungtynėse antrasis bandymas iš toli. Babrauskas pataiko. Tai yra septintas sužaisti nestandartiškai, bent jau savo. Valančiūnas pelno taškus, o čia labai standartinis. To paties Jono Valančiūno blokas. Laiko. Dambrauskas. Tokia verpštė ir pirmieji jaunojo Lietuvos ryto įžaidėjo taškai šiandien. Džiu iki antrojo kėlinio pabaigos. Kol kas labai rezultatyvios Lietuvos ryto rungtynės. Jonas Valančiūnas pelno 8 į savo tašką. Metė sudėtingą metimą ir nepataikė, o Paulius Dambrauskas gavęs perdavimą maždaug už 4,5. Pirmiausia dėl to, kad nėra Valančiūno dar 2 taškai. Ir jis jau dviženklėje zonoje su 10 taškų. Plius 7 atkovotais kamuoliais. Statistika yra oficiali statistika. Ne, taip viskas tvarkoje. Raisas turi 3 asmeninės pražangas. Tvarkoje bandymas atiduoti kamuolį Morganui. Kamuolys perimtas ir štai toks neįtikėtinai sunkus metimas. Artūras Jomantas, pirmieji jo taškai ir štai tokie. Gintis prieš jį. Lietuvos ryta netgi be Jono Valančiūno yra sudėtinga. Petelinas. Štai toks metimas. 17-asis Mindaugo Katelino taškas šiandien. Ir jei kalbėjau apie tai, kad Lerojos Nobilso rezultatyviausio sezono krepšininko sąskaitoje lieka vos 4 taškai, o čia Aleksandras Rašičius 3 taškių šiek tiek. Apmal 16. Lietuvos rytas, aišku, nusipelnė tos per.